Nu, atrodo visiškai jau prinokė, visiškai užaugė. Jau didesnių jie neužaugo, jie čia jau maksio dydis. Bet kieti kaip velnės. Nei suvalgysi, nei atlupsi. Ir jie pjaunasi ties va čia, viršūnė. Ir tokiais va, vup, vup, vup. Ir tokia tada va tą 15 ar kiek ten 12 tų bananiukų tokį ir nusipeikia už 1 eurą. Jo, bet ne, nu niekaip tu jo nesuvalgysi. Ta prasme, aš jeigu atlaušiu, aš jo nenulupsiu, jisai kietas kaip akmuo. Jei tikrai niekad taip gamto ir nemačiau, kad būtų geltoni bananai. Visą laiką žali, juos va tokius turbūt ir nuskina, nupjauna. Ties va čia. Ir tada jau išdalina. Vienas, du, trys. Trys gaunas tokios kekės pardavimui. Jie turbūt brandina kažkur palaiko ir sugeltonuoja. Tai va, tiek apie bananus. Palapinė supakuota. Mustangas laukia manęs. Pas juos antrą nakties, po 2:11, pas mane po 7:11. Visai geras laikas. Naktį stipriai lyjo, bet nieko, atlaikiau. Žaibų irgi buvo, tokių buvo neblogų, bet kad labai šalia būtų, kaip praeitą kartą, nepasitaikė. Nu, dabar į kelią, turim daug kilometrų padaryti, Džakarta laukia. Aiškiai matosi, keičiasi reljefas, keičiasi gamta, palmės, kaučiuką išstumia, kitos plantacijos, ryžiai ir panašiai. Jo, keičiasi, keičiasi, po truputį kraštovaizdis Sumatros, eina į pabaigą. Na ir kaip minėjau, šiandien jubilėjinė diena, 60 diena ant dviračio. Uhuhu. Super. Na ir šiandien mano YouTube kanalas jau surinko 30 milijonų peržiūrų. Bendrai per visą mano kūrybos istoriją. Tai noriu padėkoti jums. Išties įspūdingi skaičiai. Kosmosas. 30 milijonų. Kažkas sako, kad aš labai greit išpopuliarėjau ir dabar čia visi mane žino. Na, bet žmonės mato tik galutinį rezultatą, bet mano YouTube'ai artėja link 1100 vlogų. 1100. Tai jeigu čia yra greitas pasisekimas, tai nežinau, koks tai tada yra lėtas. Ne, iš tiesų nieko greito nebuvo. Buvo ir yra gyvenimas aistra, darimas tai, ką myli. Jeigu nedaryčiau tai, ką myli, tikrai mano YouTube'ai jau nebūtų 1000 vlogų. Turbūt būtų 2 vlogai ir būčiau viską metęs, bet tiesiog darau tai, kas man patinka ir manau rezultatai
patys atėjo su laiku, žingsnis po žingsnio. Kaip sakoma, mažiausi žingsniai yra greičiausias judėjimas į viršų. Tai šitos visos mano kelionės, kiekvienas vlogas, kiekvienas įsitrauktas momentas kameros, pafilmuot kažką, kiekvienas montavimas, kiekvienas trikojo statymas, viskas tai yra maži žingsniai. Tai tikrai noriu jums padėkoti, kad jūs įvertinot ir dabar vertinat tos mano mažus žingsnius, kurie veda link skanių subrandintų vaisių ir to finalinio rezultato. Aš va, čia sėdintis ant dviračio, kažkur Sumatros saloje, darau tai, kas man patinka, minu dviratį. Tai yra vaisiai, bet tuo pačiu tai yra ir smulkų žingsniai, vedantis link dar didesnių kelionių, didesnių iššūkių. Tai reikia mylėti ne rezultatą, o procesą. Kai myli procesą, tada viskas automatiškai ateina. Reik pavalgyti. Valgiau prieš 2 valandas, bet dabar jau mušu savo rekus 12 valandų ir jau turiu 82 km. Ką reiškia, kai nėra kalniuko, gali tikrai visai neblogai lėkti. Tik dabar ieškau, kur pavalgyti. Į kairę akis, į dešinę akis, bet kol kas tik tais namukai. Ir 5G antena. O laukai? Ne, 5G dar čia nais nėra, bet šiaip turiu visiškai pagirti Indoneziją, kas liešia ryšį, tai žiauriai gerai. Turbūt tik tais iš tuos 2 mėnesius, jo, jau dabar tikrai 2 mėnesiai, nu, ant rankų galiu suskaičiuoti, kiek likau be ryšio, tarkim, ten naktį vakare kažkur palapiniai, kad nepavyktų žinutės išsiųsti. Nu, vienetinį atvejį, o šiaip tai visą laiką 4G visur dega. Ar tai džiunglėse, ar tai palmėse, ar tai kaučiukuose, nu, beveik visur 4G, kartais 3G. Tai šitos pusės Indonezija iš tiesų nustebino. Nu, šiaip gal visai logiška, kai taip pasižiūri jų gyvenimo būdą. Jie žiauriai daug praleidžia laiko telefonuose. Apskritai jų tas gyvenimo būdas chilling, gulinėkis, silsėkis, nieko neveik. Jiems tai yra svarbu gyvenime, man tai švaistimas laiko savo gyvenimo švaistimas, bet jiems tai yra fainai. Nu ir per tą laiką jie žaidžia telefonuose daug žaidimų, Instagramas pas juos labai svarbus reikalas, nu, tikrai daug praleidžia laiko telefonuose, tai gal ir nenuostabu, kad yra išvystę internetą. A, gal čia ir bus visai nieko pavalgyti. Hai! Kartais taip važiuoji ir pamatai kažką. Ok. Kol valgiau, pelė prabėgo čionais po manim. Čia gan įprastas dalykas Indonezijai. Daug pelių, daug žiurkių, daug tarakonų. Ir daug drėžiukų. Nu, drėžiukai tai viskas okay su jais. Jų čia kiekvienam pakampi yra. Bet gerai, jie suvalgo uodus, suvalgo musės, vorus. Tokie sanitarai, sakykime, namų. Nes jie kažkaip būtent ant lauko sienų laikosi, vidaus sienų. Na, o tarakonai, pelės, čia nais neišsiversi be jų visur. Reikėtų nesureikšminti pelių, ar tu valgai, tarkim, tokioje užeiginėje, ar tu valgai prabangiam restorane. Ir ten tikrai gali prabėgti pelė. Pavalgiu, biškį miego patraukia, bet
negaliu mėgoti. Reikia sėst ant dviračio, laikyti kilometražą. Parašiau į migracinį, kad būsiu penktadienį maždaug ant pietų, kad jau ruoškitės, fotkinsimės. Dar paklausiu, ar reikės mokėti tą baudą, ar nereikės. Dažniausiai aš baudas įpratęs mokėti Lietuvoj, kai kažkas kažkur mane įskundžia. Tai kol keliauju užsienį, viskas ok. Grįžti į Lietuvą, prasideda baudų mokėjimai. Bet paskutinius metus, 21-osius, turėjau baudų keletą, bet nedaug. Žmonės mėgsta skūsti. Jo. Čia neišvengsi. Viskas. Atsigėriau. Manau, galim važiuoti. Jau pirma. Šitą savo maikę nusipirkau prieš pat savo pirmąją kelionę 2015 metais. Ir leidausi tada į Norvegiją. Domą aplankyti savo draugą. Tai buvo jau gan senokai. Bet maikę norėjau išsaugoti. Tai matot, kiek purvo. Aš pamenu, tada su ja nukeliavau iki Larviko nuo Kauno. Apie 1200 km. Kartą tik skalbėjau. Ir jinai niekad netrodė taip baisiai, kaip per vieną dieną kelyje čianais, Indonezijai. Jo. Šita pusė beveik tas pats. Žiauru. Žiauru. Šalmą taip pat pirkau prieš pirmąją kelionę. Iš senukų už 9 eurus. Ir dar vis išsaugojau. Nors Hebra iš Tvirtekso labai rekomendavo pasikeisti šalmą. Sakiau, pasikeisiu, bet po šitos kelionės. Dar šitą kelionę noriu atvaryti su savo pirmuoju šalmu. Gerai, važiuojam. Biški pasimėgavau tyla. Čia tokios tylos beveik neįmanoma pagauti Sumatroj. Nes va, tai motoroleris, tai mašina pralėkė. Bet šiaip dabar biški lietuviškos muzikėlės pasileidęs, tai toksai meditacijai minu. Tuščia galva. Truputį deginu telefono bateriją, bet nieko. Smagu kartais ir su muzikėlė prasimint. Va, plantacijas, kad varo. Bet čia galvoju, ką čia sodina. Ar kaučiuką, ar kažką kitą. Čia tai jaunas palmės. O čia nežinau. Kokių vyšnių norėčiau. Blemas, skanu būtų. Va, atsiveria laukai. Nemaži. Tai važiuoju ir galvoju, blemučki, visai žiemos pasilgau. Nu, truputį šaltuko ant ledo, pačiūžas padraskyti. Jo, jūs tai bėgat nuo šalčio, aš tai visai pasilgau. Teks palaukt kitų metų. Nu, šiandien gerai daužau, jau 3, po 3.14, tuo 120 km, tai nusprendžiau, kad reikia vėl stot pavalgyt. Tokią radau salę aktų, bet čia nais nei nasigorė, nieko nedaro, čia nais tik tais meniu
tame, kame, kas yra jau pagaminta, turbūt šiandien ryte pagaminta. Galim jums parodyti, tai čia mes greit podė ryžį. Na, o čia meniu. Žuvis. Čia kaip ir supratau, ta pati ir viena. Panašu į šamukus, į ungurius. Daržovės ir čili. Tai va, šiandien toksai meniu. Tai aš daržovių ir žuvį pasiėmiau, čili žinoma neėmiau. Ir pavalgysim biškį. Va, dozė. Nukatinė. Jo, biškį kalorijų. O tai paskui visai nuslapsiu. Man tai šiandien dar laukia kilometrų. Norėčiau šiandien 100 km padaryti, tai būtų rekordinė diena iš tiesų. Nes kol kas 138 ir 139 rekordas šitos kelionės. Bon apetito. Jo, panašu į šamuką. Mažiuką. Daug tenais tokiais jie kepa, prekiauja. Tai du suvalgiau. Du šamukus, porciją ryžių. Ten tas daržovės suvalgiau, gan aštras buvo, tai dabar jau gaivinuosi. Ir salotų su agurkais irgi dvigubą. Visai neblogai. Energijos. O vakarienį turbūt stabtelsiu kokioj parduotuvėj. Nusipirksiu kažko į palapinę ir viskas. Dabar be 24. Nu tai va, iki 6 galima paminti. Bus visai nebloga dienelė. Jubilėjinė. 2 mėnesiai ant dviračio. Ai. Moteris buvo įsitikinus, kad aš filipinietis. Ne, sakau, aš iš Lietuvos, nei iš Filipinų. Tai taip įdomiai. Sumokėjau 40 tūkstančių, tai čia virš apie 2,5 euro. Na, blogai, pavalgiau, biškai dar kvapo atgavau, dar telefoną pasikroviau. Rankšluostis išdžiuvo. Jo, buvo šlapias nuo prakaito vakar mano. Man visos šitos upės, tai aišku, šita gal tokia mažiau džiunglių aplinkų turi. Bet jis visos tokios prie tiltų būna apaugusios, tai man visur atrodo Amazonė. Tas vanduo kakavinis, tie tos palmės, džiunglės, brūzgynai aplinkui, paukščiai, nu visur. Amazonė. Nu ką, viskas, chebrytė, kirtau ribą. Iš pietų Sumatros į Lampungą. Tai Lampunga skaitosi. Va čia gal geriau teritorijos ribos regiono. Tai Lampungas yra pats pirmasis, jeigu žiūrint nuo Džakartos regionas važiuojant. Arba mano maršrute, dabar jau paskutinis. Dabar va po truputį žemyn ir pasieksime keltą. Nu ir šiaip šiandien dangus dėkingas, visą dieną debesuota, tai net realios saulės nelabai ir mačiau. Va tokia per debesis. Kelias irgi daugumo vietų tikrai neblogas, tai gera diena. Tinkama ilgai distancijai. Gal taip įvardinčiau. Mano vakarinis stopas prie policijos. Indomaret teikia vandens ir biškį zakuskės. Nes jau 76 ir 106 kiloje. Hi. Nu žiūrėkit į rankovę. Eiksa, žiauru, kaip bomžas. Biški nusipirkau gėrybių.
vakarui. Sudegė šviesos, man dar liko apie pusvalandukas. Nu, tiksliau, jo, 20-30 minučių. Reikės jau stot. Mušom rekordus šiandien. Nu ką, tvarkingai. Važiavau va keliu ir žiūriu, kažkas šmėžuoja, kažkoks smėlis atviras. O atviras smėlis tai reiškia atvira sausa teritorija, kas yra labai reta Indonezijoje. Tai čia tokį va keliuką nusukau, žiūriu, kad visai fainai čia. Aišku, nepaisant kelio, bet čia tas eismas po porą valandų aprims. Tai manau, čia ir pasistatysiu palapinę. Rimta dienelė, 2 mėnesiai ant dviračio. Jubilienė diena, tai reikėjo jubilienių ir skaičių. 150,9, tvarkingai, po 6-6, super. Vos ne 8 valandos minimo, žodžiu, kaip darbo dieną pavariau. Tai manau bus, jo, man atrodo, šitos kelionės rekordas, 105 km, reikės pastikrinti knygutį. Bet šiaip neblogai. Rytoj va dar panašiai pavaryti. Na ir tada jau po ryto, tokiu metu, gal dar net anksčiau, pavyks pasiekti keltą. Keltas porą valandų truks. Ir tada dar džiavui paminti, bet jau džiavui ramiai tiesiog minsiu iki kokios 11 ar 12 nakties, nežinau, gal susirasiu kelyje kokį homestėjų, gal ne, žiūrėsiu. Bet jo, dabar reikia iki kelto pavaryti, kaip tik dar šiandien susirašiau su imigraciniu, tai pradėjo vos ne ten sakyti, tai būk penktadienį 9 ryto. Ne, sakau, būsiu tarp 12 ir 1, nes aš atvažiuoju. Užsigeidė tenais. Nu gerai, sako. O kur čia aš atsibeldžiau? Jo. Šalia Umbulan Tedungeram miestelio. Nu jo. O šią naktį pradėjau nuo Indralaya netoli. Netoli Palambango. Tai jo, toks jau rimtesnis šuolis biški šiandien. Nu ir dabar va, turiu šitą atkapą kirst per pusę rytoj. Ir tada už užbaigimą Sumatros. Trečia pagal dydį pasaulyje sala bus apminta. Čia toks paskutinis pašvietėjimas į mane su palapinė. Prieš kamikadzę. Bum, ateina jodulys iš visų pusių. Kamaikė, eik tu savo. Čia aš ją užsidėjau vakar. Tai jo, čia per 2 dienas. Tiek purvo. Nei aš ją kažką valiausi, nieko. Tiesiog buvau užsidėjęs. Šiaip kartais prakaitą nusivalau savo į pečius, o čia tai rankovės. Jo, tiesiog smalkės nuo to, pro kur aš važiuoju. Kosmosas. Todėl aš kiekvieną vakarą ir nusiprausiu po buteliu vandens, nes žinau, kad va šitą visą aš nusiplaunu. Nu ką, žiūrim, ką turim. Man atrodo, jo, čia rekordas. Taip. Seivinam. Taip. Uhu! Jėga, paskutinis buvo 139. Neblogai. Jėga. Ir dar negana to, kad šiandien pasiekėm 5000 km ribą. 5, 1, 1, 8, 11. Ir kaip tik 300 valandų minimo. Eina savo nur dienelio. 30 milijonų peržiūrų YouTube'ai.
5000 bendroji kelionė jau plus kilometrų. Šiandien rekordinė 150 km per dieną, ką praleidau, ir 2 mėnesiai lygiai, 60 dienų ant dviračio. Jo, tai visai sakykime gerai užbaigiau ir nedaug prašoviau, nes kai kėliausi keltu į Sumatrą iš Džiavos, vienas vyrukas manęs klausė, kiek grubiai užtruksi čia naisminti aplink Sumatrą. Nu, aš taip tiesiog pasakiau, 2 mėnesius. Nu tai va, rytoj dar bus viena diena ir po ryt jau keltas. Tai gausis 62 dienos aplink Sumatrą. Tai va, per 2 dienas tik tais prašoviau. Bet žinoma, jeigu būčiau nesusirgęs COVID-u, tai būčiau turėjęs dar ekstra 3 dienas. Aišku, gal tada dabar nebūčiau taip skubėjęs, tai tuomet kažkas būtų iš viso turbūt lygiai 60 gal dienų aplink Sumatrą. Nu bet, sakykime, čia greit išsikapščiau iš to COVID-o, nes nu, visi simptomai rodė, kad COVID-as, tai bet tokio kaip pačio testo aš neturėjau pasidaręs, tik paskui pasidariau, kur rodė neigimą. Šiandien kažkaip biškį geriau, gal čia kad tokia atviresnė vieta, tai va, neprakaituoju tiek, vėsiau biškį, 25 man atrodo dabar, nu ir biškį palyja, tai tiek neprakaituoju, bet skyšių turiu sulčių, turiu spraito, turiu vandens butelį, nu turiu ką gerti ir užkandos, bet valgyt dar nelabai norisi. Tai už kelionę, už jus ir už Ukrainą. Laikykitės, aš irgi bandau laikytis ir einu ilsėtis. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Tikrai labai smagu, kad jūs pavyksta įtraukti. Net ir tokiomis aplinkybėmis, kai aplinkui karas vyksta ir tikrai ne tos nuotaikos. Bet nu, dėl to dabar kelionės nenutraukiu. Kažkaip nebūtų logikos. Jeigu vyktų, prasidėtų karas Lietuvoje, na, tai jau gal būtų visai kita kalba. Bet dabar tikrai smagu pasidžiaugti ir draugų rate, artimųjų rate, kad tikrai visi prisideda Ukrainai. Tai kuom tik tais gailiuosi, kad dabar negaliu būti su jumis ir pats fiziškai negaliu tiek daiktais ir panašiai prisidėti Ukrainai. Tai, bet užtat esu labai dėkingas draugams, kurie labai inicijuoja ir visą tą daro ir organizuoja. Tai tikrai labai didelis ačiū jums, kad nesat abejingi, kad padedat mūsų broliam, nes nu, ne veltui taip prašoma, kad tai yra mūsų visos Europos karas, tai jei nepadėsim, tai tikrai nesibaigs gerai. Tai ačiū, kad padedat, ačiū, kad žiūrit ir iki rytojaus. Ciao.